Rugsėjo 15 dieną Plungės senamiesčio aikštėje praūžė didysis Plungės jomarkas. Jame plungiškiai ir miesto svečiai galėjo įsigyti įvairių mielų daiktų, meno dirbinių bei maisto produktų. Jomarke netruko tekstilės, molio, metalo, gintaro, medžio gaminių bei įstabių tautodailininkų ir amatininkų kūrinių. Taip pat nosį kuteno gardus naminės duonos, rūkytos žuvies, mėsos gaminių, įvairių pyragų, medaus, arbatos, konditerijos gaminių kvapas. Lietuvos ūkininkų sąjungos Plungės skyriaus atstovės Rūtos Andrijauskienės dėka jomarką pagyvino Raimondo Neverdausko alpakų ūkis, Astos ir Stasio Urbanavičių ūkis su vištomis, antimis, oškomis ir triušiais. Kone labiausiai akį patraukė prekybininkai iš Jurbarko, šventėje prekiavę džiovintais gaminiais iš vaisių, daržovių ir sėklų. Esu atvykusi iš Jurbarko ir šioje mugėje arba šioje šventėje dalyvauju pirmą kartą, nes mūsų veikla, kurią mes pradėjom su džiovinukų gamyba, yra nesenai, tik nuo pavasario. Ir todėl mėginam viskas kart kažkur, kažkuriame miestelyje padalyvauti ir kad žmonės susipažintų su mūsų produkcija. Šie produktai yra gaminami iš daržovių, vaisių, riešutų, sėklų ir yra be cukraus, be miltų. Viskas yra daroma, kai sakoma, iš augalinio maisto. Tai tie produktai sveiki, nes yra nekepti ir gaminami pagal receptūrą, kurią žaliavalgystė propaguojama. Ir 41 iki 45 laipsnių gaminami gaminiai, jie išsaugo savo maistingas medžiagas. Na, pradėjom šios gaminius gaminti, kad norime, kad daugelis žmonių norėtų, kai sako, mažiau naudoti cukraus, bet labiau vertintų daržovės, vaisius, riešutų sėklas. Bananinis džiovinukas yra labiausiai, kai sako, skaniausias vaikam, nes jisai gaminamas iš bananų su anakardžių riešutų. Savo skoniu primena karamelę, o kai jisai yra be cukraus ir naudingas todėl yra vaikam ir visiem tiem, kas nenori cukraus naudoti, bet mėgsta bananus. Naudojama yra elektrinės džiovyklės, skirtos maistui džiavinti. Pirmiausia, masė yra sumalama, sutarkuojama. Kokį bedarytumėm, vis tiek mums reikia tą masę sumalti. Ir tiesiog padėklė, ji yra lygiai iškočiojama. Ir laukiama, kad džiūtų parą, dvi, gal ir daugiau. Vėl priklauso nuo to, kiek esam produktų ir kokių idėjų. Tikrai unikalus skonis, kas mėgsta pasmaguriauti, ypač smaližiams. Vietoj saldumynų, tikrai. Didžiajame Plungės jomarke vyko moliūgų konkursas. Konkurso idėja kilo Lietuvos Respublikos Seimo nariui Andrejui Stančikui. Seimo nario padėjėjos Raimondos Beliauskinės teigimu, konkurso tikslas padovanoti lankytojams gausybę šypsenų. O idėja kilo pasitarus su Seimo nariu, kad tokia, kaip sakyt, rudens simbolis toks, geltonas, toks saulėtas moliūgas. Ir norėjom va tokios saulėtos energijos šio šventėj ir sugalvojom paskelbti tokį konkursą, pasitarę su Seimo nariu. Mūsų Seimo narys Andrejus Stančikas įsteigė prizus apdovanos šiandien, 5 nominantus. Ir paskelbus tada kviesime visus vaikučius prieiti ir papuošti mūsų moliūgus šypsenėlėm.
kiekvienam moliūgui duoti po šypseną. Ir taip norėsim padovanoti visiems šiandien atvykusiems, miestiečiams ir iš kaimo žmonėms 100 šypsenų. Tai va tokia buvo akcijos idėja, padovanoti daug šypsenų, daug geros energijos, gero jausmo šiandien, kaip sakant, ruduo, derliaus metas. Na, o šiandien iš tikrųjų ta idėja, nes kaip tik akcentas yra 100, tai yra 100-mečio proga, ir kas liečia derliaus kaip šventė, na, simbolis šiandien vis dažniau darosi ir moliūgas, tai aš manau, kaip tik vat 100-mečio progai tokia akcija, kaip tik ir visai neblogai atrodo ir pavyko. Manau, aišku, kai sakant, kitais metais kitos idėjos ateis ir iš tikrųjų visada, aš kai sakau, kai kažkokias varžytuvės yra skelbiams, tada yra noras visiems dalyvauti, kažkiek pasitemti. Galbūt, aišku, jis nebuvo išpopuliarintas, jeigu, sakykime, mes būtumėm praeitais metais kalbėję, kad vat kitais metais tokia šventė tas bus, tai ko gero būtų jau nuo pavasario, būtent auginė ruošėsi tam ir iš tikrųjų įspūdingų galbūt šiandien būtumėm pamatę. Ta idėja gana vėlokai mums atėjo, na, šiandien turim, ką turim, bet šiaip neblogai atrodo. Šventį, kiek įsisiubavus, įvyko teatralizuotas koncertas. Koncertą vedė Plungės kultūros centro renginių vedimo ir organizavimo klubas Menadė. Alkoks skirtum, kelia kam tik to, aš tu sutkis, kad tik randal netims. Nu va, stojamės čia, pasitaisom sijoms ir pradėsim prekybą. Nu, žinokite, čia tos korbaudos išrašinėje. Inspekcija? Rupuži, inspekcija. Nu, į ką prikyba? Apeinėlį tyrimėlę padaryti. Ar on tapo galia vis netardauti? Nu, atsakot, ponis. Juk esam tvarkingas, moteriškas. Įsatėm, žinom, į televizorių veizam. Nu, juk on čia sako, kam čia prieš tos ponus? Pasakinės, ką parlė untiliam duosame. Jei, jeigu nekauksi, ką kauksi sarytinį. Šitą susirinkom su prekybininkas į su ūkininkų sąjungą. Beš pauliavot. Gal jums, ponis, visai čia patiks? Al jau mums kur nepatik, mes tu jau viskom jums ką patikrinsim, pažiūrėsim, apa čia jums nepatiks. Jo Marko dalyvius pasveikino Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Krišonis. Lietuvos Respublikos Seimo narys Andrejus Stančikas su savo padėjėjomis apdovanojo moliūgų konkurso nugalėtojus. Ir už užaugintą didžiausią moliūgą. Taigi kviečiame gerbiamą Vandą Galiną Švedienę, išauginusią didžiausią Jomarko moliūgą. Patį įdomiausią moliūgą norėtumėm nuoširdžiai padėkoti ir apdovanoti jaunųjų knygos bičiulių klubą Išminties upeliuką ir jų Jadzę Moliūgienę. Nu, kaip Seimo nariui, tai visada labiausiai patinka. Vieno žodžio pozuoja. Tarsi baisi čia reikšmingas. Nuoširdžiai dėkojame taip pat organizacijai, kuri išventė atvežė daugiausiai moliūgų. Tai Žemės ūkio kooperatyvas Pieno gėlė. Tai pamastykime, o kitais metais par Jomarko kokį konkursą darom? Taip, žiūrovai, koks konkursas turėtų būti?
kad visi jau nuo šiandien pradėtumėm ruoštis, na, kokias sėklas nusipirkti ir pavasarį, kaip jas pasėti, kad rudenį būtų, na, parodyti ne tik kaimynui, bet visai Plungiai ir visai Lietuvai, o gal ir visam pasauliui. Kaip jums atrodo, kokią reikėtų? Ai, 1000 moliūgų. Tai sutarėm, kitais metais, vieno žodžio, visa šita aikštė bus užkrauta moliūgais, 1000 moliūgų. Jomarke vyko įvairios varžytuvės, žaidimai ir smagūs pokštai. Kultūros centro meno kolektyvai Gondinga, Minija, vokalinės grupės Hello solistė Agnė Berontaitė, liaudiškos muzikos kapela ir vaikų liaudiškos muzikos kapela. Bėgo dienos upėmis tekėjo ir neberado savyje. Priešinti žiūrė maži ir dideli konkurse dalyvavusius moliūgus padabino šypsenomis.
įspūdingai atrodė Plungės miesto laikrodis. Jį papuošė Plungės miesto kaimo bendruomenės. Senamiesčio aikštė ornamentais iš vaisių ir daržovių papuošė svečiai iš Stolaičių.